Jeigu jūs matot kūną, jūs matot visi, girdit, visi 5 pojūčiai yra, funkcionuoja, judėjimas, matymas, skonis ir taip toliau. Toliau galit justi ir matyti emocijas. Ir trečias dalykas, jūs galit galvoti, kas yra didelė pažanga. Žmogus toks pradėjo galvoti maždaug prieš 150 tūkstančių metų. Ir toliau evoliucionavo. Ir šiuo metu jau tie galvoja, kad beveik negali negalvoti. Dauguma žmonių yra apsėsti galvoti. Panašiai kaip kai kurie žmonės yra apsėsti auksu, kai kurie apsėsti yra garbe ir panašiai. Naujas etapas būtų, kai mes pradedam matyti mintis. Normaliai atsisėdi, galima atsisėsti, nebūtinai užsimerkti, galima atsimerkus žiūrėti, arba galima užsimerkti ir galima matyti mintis. Tiek savo, tiek kitų. Kadangi kitų mintis yra nereikalingos paprastai, to būna sunkokos, tai nėra jokio reikalo derintis į kitas, tas pats kaip nėra jokio reikalo įsijungti kažkokios radijo stotis ir klausytis. Tai natūrali būtų būsena, bemintė būsena. Tai yra sąmoningumas ir mes matom mintis. Esam sąmoningi, juntam tekėjimą ir toliau, jeigu mintis yra, mes galime ją palaikyti arba nepalaikyti. Faktiškai, natūrali meditatoriaus būsena būtų taip kaip lėktuvas virš debesų. Mintis, kaip ir debesis, jo nepasiekia. Jeigu nori galvoti, gali galvoti, bet galvojant nieko tikro, gražaus, lengvo negali sukurti. Galvojimas, mes galim šokti nuo vienos minties prie kitos, yra tarpai, kai mes galim pamatyti sprendimą. Atsakymai ateina iš karto, tai per meditacinę įžvalgą, negalvojant, o matant, kai atsakymas kristalizuojasi. Galbūt pavyzdys yra 2 mylimieji, vyras ir moteris, tarp jų teka energija. Ir tas energijos tekėjimas, jos matymas yra atsakymas, ką reikia daryti, kaip reikia elgtis, kokia energija teka. Jinai džiugėja, jinai virsta daugiau meilė, jinai virsta daugiau laisvesnė, takesnė. Tai yra atsakymas matant. Taip kaip jūs važiuojat su dviračiu, su mašina, jums nereikia galvoti, reikia matyti kelią. Galbūt justi. Tas jutimas irgi yra, jeigu taip žiūrėti atidžiau, tai yra kaip matymas. Jau taip atstraukiam nuo kūno. Ir tuomet mes naudojamės matymu ir tai yra nepaprastai lengva, tikra, laisva, sveika, turtinga visais požiūriais. Taip pat, ar jūs matot, ar galvojat, jums patiems nuspręsti. Aš galiu pasakyti, bet mano pasakymas bus naujas tikėjimas. Kas gali greitai tapti tikėjimu. Jūs patys aiškiai aptikti, aš pavyzdžiui žinau, kad ponė sėdė, aš aiškiai matau, jinai yra. Ir man nereikia, kad jūs patvirtintumėt, jog jinai čia yra. Aš matau ir galiu pasakyti, kad šitą ponę čia pusvalandis jau atėjusi ir čia sėdi. Tas pats ir minčių atžvilgių, atsipalaidavimo, aš jeigu matau mintis arba jų nepalaikau, sąmonė yra tuščia, tai aš visų pirma sprendžiu. Kartais yra naudinga pasitikrinti.